Deu, deu, pô, pô, deu, deu, pô, deu, deu, pô, pô, deu, deu, jums pertraukime laidą Vaivai ar Vei, kad pasakyti žinią. Šiandien žinių nebus. Laukit. Taip. Jo. Aha. Taip. Jo. Visame pasaulyje nėra pastos. Nėra pastos visame pasaulyje. Jei negirdėjote, nėra pastos. Kas dar neišgirdo, tai nekalbina. Здравствуйте, обитатели! Сегодня до нас прибыла смутная жиня. В целом свете нет водки, пасты. Пасты. Как видите, нет пасты. Это апокалипса. Апокалипса. Ding dong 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 nėra pastos. Žmonės apausta todėl, kad nėra pastos. Ir už tai, kad nėra pastos. Keliuose chaosas, avarijos. Žmonės masiškai gabenami į ligoninės, nes apalsto nėra dėl savo pastos. Visur yra panika. Prašom, nepanikuoti. Daryti tai kaip aš. Nepanikuoju. Ramiai, kvepuoju. Kad tai nėra pastos.